Aš tai galvoju, kad kai nori, visada galima rasti vėją. Bet, kaip sako, va, Linas, išmintingas žmogus šitas, va. Jis visada sako, kai nori, ieškai galimybę. Kai nenori, priežasčių. Aleksėjus kalbino važiuoti su dviračiu, prisijungė prie mūsų Aleksėjus. Tikimės gal rytoj paplauks. Aleksėjus atvažiavo plaukti, bet sako, blemba, jeigu nesigauna plaukti, tai nors dviratį paminsiu. Nu ir dar porą bičiulių atsilieka. Laukiam dar. Ai, matau, tolumoje ateina Aurimas su Vaidu. Į ringą. Kibiau žankutėm, visi po du eina. Tikrai, žiūrėk, visi po du, po du, po du. Kol kas laikomės tvarkos. Kristina, visi po Romo, tu viena be poros. Kodėl? Kas čia yra? Aš noriu pabūti su tavim. Ir ką? Mūsų tave maškiai. Ką tu savo pasakoji? Su mintim dabar. Apie mus ką kalbi? Ne. Jau kažką apie mus galvoji. Strateguoju priekį. Gyvenimą ar šiandieninę kelionę? Šiandieninę. Per restoraną, žiūrėk. Tu nepatinka tau ta nesportiška komanda? Jo, kažkai vis taptinga. Vis tiek mes esam priraišus prie to, prie ko įpratę. Jeigu ten sako, kad Aleksandro buvo filialas, tai čia kieno? Ką? Kieno filialas čia? Naujas brendas, Banana Kites. Bet kieno filialas čia? Čia jos gamina, va čia banana. Čia? Dardalinėje. O, Urmai, čia? Kur čia? Šitą nematau, čia toksai. Viršui, šalia bananų. O, čia į ko čia? Ne, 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 čia. Nematau. Oranžinis. Servis, kai. Tai kieno filialas? Tai Algiuko čia? Taip, taip, Algis. Plėtra. Plėtra. Tokius užklijuoja ir šitam hidreką siuvęs, vespui padangas. Viską daro. Ir va turi netgi savo geležinkelio bėgijo. Jam iš čia veža naujas puslės. Iš Dr. Tubės atveža. Iš Dr. Tubės atveža. Aleksėjai. Только что угнали твой велосипед. Это же Лина с его мотором. Бегать за вторым велосипедом, у меня два, мне не страшно. И тогда догонишь его, чтобы забрать. Да. Девушка, девушка, заберите у него велосипед, пожалуйста. Мне кажется, у них какая-то договоренность. Видишь, он тоже едет. У него там какая-то встреча. O pas jūs dviratininkų su Linai nėra priimta ten su mušt rankom, kai pravažiuoja viens pro kitą ar pasisveikinti? Aš ne dviratininkas. Nusinčiau didžiųjų karšyklų vaizdus ir uždėjo širdelę. Kas rytoj? Kelintą rytoj keltis reikės? Pusirčiaujam ir į vandenį, ar vandenį ir po to pusirčiaujam? Vandenį pusirčiaujam. Iš savo spoto ar iš jėstarnius? Iš jėstarnius? Nes pas mus rodo visą dieną, jėstarnių tik iš ryto. Koks teisingas pavadinimas, toj toj. Šiuo toj baigsiu, toj toj. Nu, Aurimai, Giedrė karšė, o mes? Mes va, ledu einam į kaskelį. Vadinasi, sportininkai. 4 dienos pabuvo ant vandens ir viskas prireikė miesto, kavinių restoranų, asfalto kvapojoje. Jėlis. Tiek daug žmonių čia atvažiavo. Iš karto prišoko gidai, galim savo paslaugas pradėti siūlyti. Bet vadas sako, biudžetas mūsų netempia ant gido. Eisim, atradinėsim patys jėlį. Viskas parašyta yra kur kas. Nėra čia ką ieškot. Čia atvažiavom, bėgi čia baigėsi, promenada, muziejus, švyturys. Viskas. Lenkai moka meno drožt. Kas šitai skulptūrai gražu, Mindaugai? Kas? Įminkite mįslę. Nu viskas aišku. Eisim į Fokariumą, pležą, portą ir toletą. Va šitas panamas. Kristina buvo baikerė pasirodo. Dar turi visą aprangą. Nors kas mums galiu duoti pasimatuoti. Ar patogus? Aurimai. Lenkiški Lidlo trisikėliai. Flaisurferio nėra, tai tada Lidliuko naudoja. Nu ką, nuostabusis pležas. Aleksėjus sako, gal tavo istorinė dalis domina. Aleksėjus sako, čia yra sala. Kur, tipo, vokiečiai primušė Lenkos, galima nuplaukti su keltuku. Tiek giliai neįdomu. Biudžetas tiek netraukiam, man laivukų. Mūsų kuklėsis biudžetas, kojitėm apeisim ir bus gerai. Jeigu nepaėmėm ten to taksiuko už 10 euriukų. Tai laivukų tikrai nebeimsim. Nebus lėšų.
Ar mūsų biudžetas kuklus dėl to, kad eisim pas Ronius? Kasa, kaip suprantu, va, kasa atėjom. O, čia jau reikia pirkti biletus? Jo. Reikia stoti eilę. Bet pirmą turbūt gal leduko kokių? Pafliukų, leduko ar bulvyčių? Leduko, man atrodo, reikia eiti poliuką, nes čia bus. Neprimena nieko? Pažiūrėkit vakar dienos video. Tonik 18, su celiam. Nusifotografuot prie Poseidono skulptūros. Šypsotės visi? Taip, labai gražu. Tik tiek mūsų komandos tėra? Nu, vat kažkaip taip. Nuostabi diena. Aurimas sako, kad saldainis jam būtų čia pačiuošti. Suderina, gal gauna leidimą iš uosto direkcijos. Čia gal reiktų iš Varšuvos gauti... Reikti gal nait paklaus, bet kai paklausyti. Po 5 jau laivai nebūt gali šart. Aurimai tokia traukia. Vandeniukai. Fletukai. Termoliukas į lentą pravraukti. Dar klaidėlį? Atstumus gal 2 metrai, į nieko jam. Čia galvoju, kad mes galėtume pasiimti tą katerį, todėl kad nu, mes turim kūro pinigų, kuris yra skirtas transportui, o čia yra transporto priemonė. Mes galime, tai. Visi, kas yra su dizeliu ir elektra navaroma. O pas mus dar būtų primokėti jiem papildomai, kad jie išlaipintų mus tiesiai į kempingį? Aš pat turėjau tą mintį, kad pasižiūrėt, ar jie negalėtų mums nuplaukti, kad tu ten. Ne, o, ir Kristina čia pavėsti pasislėpus. Mes jas slepiam čia nuo pašalinių, kad nepavokti. Ne, mes neieškom, kad pigiau, mes norim efektyviai. Tiesiausiai išdryso plaukt. Beprotiškos galios laivų. Žiūrėsim, kaip jums seksis. Didelė pavargusi šeimyną. Mocas. Aš čia sėdėčiau. Čia mavušinu rožibavį. O. Vardačiokas. Čia aš kohanė. Kohanė tai reiškia meilė. Mylimoji. Dedėje švenčia, tik nežinau kodėl, čia visiškai nesusijus tą dieną, bet va, visokių antro pasaulinio karo relikvijų. Aukosvaidžiai. Pasidarė kempą visą. Transporteriuks, bet irgi su kulkosvaidžiu. Antro pasaulinio karo metai jau buvo. Kulkosvaidis ant žiedo. Prietaisų skidelės nepatingas, kuris kontrolo nėra. Pėstininkai. Ir džipas populiarusis. Bam, bam, iš skardų padarytas amerikietiška technika. Nu, čia įėjimas į... Nežinau net, kaip jos pavadinti. Apšaudimo bokštai. Tai čia, jeigu sakai antrą pusę, tai dar tenais yra į kas. Kitas toksai? Jo, čia namėjau, žinai. Tvirtinimu, čia amunicija turbūt buvo laikoma. Jo, laikikliai likė. O, čia kas. Šakia, šia požeminis tinklas, normalus. Net neįsivaizduoju, kur einu. Oho. Normaliai. Kambariukas. Eik du savo. O kur mes čia dabar išlysim? Bunkeriai. Išėjimas.
uždarėti. O. O. Vėl kažkokia patalpa. Pasirausys. Normaliai. Užiminis tinklas. Čia atstovėjo šitie. Dar nepabaiga. Likia vamžiai. Eik tu savo, čia dar nepabaiga. Kažkas jau primyžo. Per čia turbūt šuviniai gal. Ten, nu ką šia, čia ratu tik apie jį turbūt gali. Jo, čia galiu ratu apie jį. Einam ten, kur Vaidas, ne. Pakštutai. Eik tu savo, čia visas tinklas. Nu, tai pagalvoju, jis patogiai bėgiodavo kareivėliai. Ne per mišką kokią, ne per trančiją šlapės. Dar vienas išėjimas. Kai nežinai, net nepagalvotum. Spigliuotas vilos likučiai. Ir dar gali beit kitas bokštelis. Likučiai likė. Čia turbūt amunicijai tie langeliai iškrauti, nes šiandien labai pats išeisi. Eik tu savo. Kaip pamatoti darosi. Jo. Va čia užmūrita, žiūrėk, nebeleidžia toliau eiti. Nusivedė mane Vaidas į mišką. Visi nuėjo normaliu taku, Vaidas sako, einam į mišką, bus įdomiau. Nu ir tikrai įdomiau. Svarbiausia, jis įstovi, tai netoli. Ir jam paibati. 10 metrų. Galiu arčiau, kiek arčiau mane prisileisi? Nespirsi? Likom dviesią su Vaidu. Ten hebra valgė, prisivalgė ir visio. Visus paėmė Helės. Helės sakė, ima žmonės. Susirbė. Helė dingsta žmonės. Jeigu Helės paėmės, nebegražina nieko viskas. Iš kompanijos liko du stipriausi. Dabar įdomu, kuris kurį dabar pames. Ar Vaidas mane, ar aš Vaidą. Kuris suvalgės, kuris nepasiduos Heliui. Buvom ir į mišką nuėję patupėti. Ir ko tik dar paklydė ir visur. Ir vis tiek va draugų nesulaukėm. Lyg susitarimas buvo, kad eisim čia ir... Palūvo gal jie visi. Bendrai, Helis toks kontrastingas miestelis, sakyčiau. Pavyzdžiui, šita promenada visai tokia smagi. Tuo tarpu miestelį, nu irgi negali sakyti, kad visas apgriuvęs miestelis. Yra gražių vilų, bet pavyzdžiui, ten vėlgi užkampis išeinant į tą jūrą, toks vėl keistokas savotiškas. Pro žuvės sandėlis. Jo, sandėliai, ties keliai kažkokie. Tokie žuvininkystas. Ir tokia bendra, nu, tipo, jeigu lygint, kad Helio šita kišulys. Pusiaselis, jeigu jisai savotiškai panašus į mūsų neringą, tai nu pas mus neringą toks yra jau tipo premium. O šį čia dar kartais atrodo kaip šventoji kokia. Nors ir šventoji jau dabar eina į priekį labai stipriai. Tai taip pat. Šventoji tai tas pats miestelis, bet čia tai visai gražu visam. Čia gražu, čia labai gražu. Jo, miestelis jau, jisai tas turgeliais tokie su vieneriukai. Bet nu irgi negali sakyti, kad visas. Jo, bet negali sakyti, kad visas. Gerai, turim jį yra, vat, ten pažiūrėjau, Kristina rodė, kur negyveno tam name, tai ten visai gražus namas. Nu, tęsim kelionę, dar nebaigėm. Dabar į traukinuką grįžti. Baigėsi šitas, tai dabar čia nebent paėti tiesiai, tada durti mišką. O kas miške? O miške jis iki jūros. Miške žvėrės vėl, stirnos, antilopės bėgioja. Na, einam pasisveikinti su jūra. Reikia tada eiti ten į tą kraštą. Šitai va galima būdavo šaudyti. Iš va tokių va. Jeigu koks kvailas vokietis užklydo, kur nereikia, tai jam būdavo kapiec. Bet mano prožektorius. Va, durytės kokias. Nu, nėra, kad vien tik tais plienas. Keli lakštai, turbūt prašaunamas iš geresnio kulkosvedžio. Nu, šiaip pakankamai švaru, sutinku. Buvo. Neprišyta kulkas gyvoj, baltais skeris. Jo, jo, ne baltomas. Tai kambarys, tai tikrai pasižiūrėtų į... Tu basų žiūrėjai vaikščiasi. Jo, tau gyvasam nieko tokias. Ne. Jo, du kambariai. Vienam buvo virtuvė, kita mėgamieji. Ale vis tiek įdomu. Kažkaip labiau išlikė. Dužo interesniai. Pas mus kas tokie buvo 204. Biški nuardyta jau yra. 204 kopa. Gal.
Nelabai išmanau apie kopas, Vaidas geriau žino apie kopas. O kaip yra tai virš užlipo? Nu, viskas yra aišku Vaidui. Vaidui tik brėžinius parodė, kuris viskas supranta. Va, čia radistas šitas amunicijos nuteisinėja, paduoda va pin bar. Per šachtą bam pakėlė. Per šachtą tas čia, šitas užtaiso, šitas su tankisto šalmu paspaudžia paskutinį mygtuką, nes jau jam, kad žinai, to tampa į galvą, kad trenks. Ir kiek toli šaudavo? Kiek rašo 103 mm kalibras. Jo, 46-8 metai, garantija pasibaigus. Kiek šaudavo, nerodo. Nerodo. Tai ko mes orimai, čia nestatėm palapinių. Ir būtų free parkingas. Ir free, ir parkingas, ir duža gera vieta. Tai ne, į kempingą būtinai, kad būtų dušiukas. Platnai, kad tik pinigus nugręžti iš draugų. Nu, Vaida žemėlapį rodo, kad čia yra jūra. Bet kad Giedrė sako, kad tipo jūra įpūtė ir galima paplaukti, nežinau, Giedrė, kažką tu meluoji. Nieką nepuči, vanduo lygus kaip uostelė už molo. Žmonių tik nebėra. Ir dėdės žvalgą irgi praradau. Nebėra dėdės žvalgą. Likau vienas. Kągi, bičiuliai, gera taip ir baigsi šitą dieną. Likau vienas, praradau visus draugus. Kažkas šaukia. Visgi yra Vaidas, rado kelią. Eime, Vaidai. Kaip įdomi, tuos kvailelius uždaro už tvoros. Matyti, jie pavojingi, matytam Lenkus. Lenkus, aš girdėjau, kad Lenkus uždaro už tvoros. Lemba, reikia saugotis. Bet tai kaip įdomi, žiūrėk, jiems praėjimas padarytas, matai, kad nepultų žmonių normalių. Kad lietuvių nepultų. Nu. Sakau, Vaidui iš įturį turim pamatyti. Vaidas sako, gerai, pamatėm. Va, šviturys, atsižymėjom. Einam toliau. Nu, paskutinis toks video. Šiandienos pamečiau savo megabatą. Nu, tai ką, grįžom visgi. Kad ir buvom pasimetę. Pas didžiausias įvykis, kad zuikį parvažiavom. Sutaupėt 101 zlotą. At lietuviai, va, džiaugiasi. Apvogė Lenką. Aš dar paskutinį klausimą turiu. Ar gera buvo diena? Jeigu gera diena, šaukiam ei, jeigu bloga, sakom ei. Ar gera diena? Hei! Giedrė, kaip tu praleidai, mes buvom heli, kaip faina buvo. O ką tu veikiai čia kempinge? Opa. Kaitavau. Kai tavai tik vieni buvo? Buvo. Kai tavau deginausi, valgiau mėsą iš lėkštės su peiliu ir šakutė. Čia kur? Buvo į restoraną nuėjus? Restorane. Nu ir kaip? Kokiu aitru plaukiai? 15. 15. Su didelint. Ir buvo daugoka. Buvo daugoka. Norėjai mažiau. Užsitraukiau. Bet tu 10 nesinešys visam. Kiek plaukiai ilgai? 9 valandą tai išėjai? Kokias 2 valandas plaukiai. O. O. Tai šiaip buvo galima kas 4 plaukų. Kiek reikia neturėti kuo užsimti, kad 2 valandas plaukų? Ne, Vaida, mes labai gerai paleidom laiką. Mes pamatėm švyturį, mes pamatėm bunkerius, mes paragavom ledų. Mes plaukėm su laivu, va, matėjai? Aš viską tą jau pasiūrėjau, buvau švyturį, bunkeriuose, plaukiau su laivu, su piratų laivu, su greitų laivu. Būtent nuo 2 valandų. Žiūrėjau žvejų laivus. Tai bet ne 4 valandas, kaip Giedrė sako. Va, čia mato tikrą kaiterį. Ir dėl to jinai ir stovi. O tėva pavargė, sėdi, pabuvom, tipo. O, man patinka, kad tu šneki. Ar tu... Nu tai taip. Tai ta pasie, tu būtum ir ženklelį gavus, jeigu plauki kiekvieną dieną, ten galima pririnkti. Liev. Leontief. Raspustil. Raspustil volas.